Surskis, ar jūs dar rūkote ar jau nebe? Ne, no nu, aš kaip jau ir metas, kaip sakant, atsisakęs jau to, bet nu jeigu kas pasiūlo, tai neatsisakau, gal turite žukėti? Na, nu, vėliau. A, žinot, kad dabar, vat, jeigu važiuodamas mašinai pro langą, tai paimsit ir išmėsit kancelę, lietuviškai, nu sakant, bičioką, gausit baudą 700 litų. E, e, Panaudokit, palaudokit, palaudokit. Tai kas čia reiškia, įgaunasi? Tai reiškia, čia aš važiuoju, savo vairuoju ane? ir elegantiškai rūkau. Ir rukau, rukau, jaučiu jau pareina filtras, jau tū tada susinervinau ir tada dantymu iššūpų pirštas iš dantūrio iš kažkokio filtro. Atsisuku langa, reiškia, ir taip elegantiškai spragteliu tą, žinot, filtro nuodėgulį išvažiavimosios dalies ant pešiuojusios dalies. Ir man, reiškia, už tai 700 baudos. Na nu, taip, nuoruką turite užgesinti savo opelės konijos pelėnyniai ir ten ją palikti. Eikit gražiausiai, šiukšlinti savo paties pelėnyniai. Tai kad ten nėra vietos, aš ten ir taip laigausi augiklius, po to ten du gondomai gusarskie, po to litas ant parkavimo, du guldienai holandiški, kur man neša laimę. Ir dar sena vizitkė atsipelina į namus. Tai ten tiesiog nėra vietos, jokiams pelėpilčytiems bičiokams. Tai klausit 700 lytų ant baudos. Už ką? Kodėl toks neproporcingas baudimas? Iš kur tokia pertiklinė norma? Nors nu, suprantu, kad tai aišku negerai, kai aš vienas iki spriktavau legantiškai bičioką ir pataikiau vienam pipliui vežimėlį į galvą. Gerai, kad niekas nematė. Tai. Bet jeigu aš spriktuoju bičiokus ant šalyko atveju, kur kasdien, zokokokiems irgi išvalo, tai kokia čia problema? Numatot, taip yra visame pasaulyje. Aš negyvenu visame pasaulyje. Kodėl mes turim būti kaip visi? Išsaugoja savo arhaišką skambę kalbą, išpuoselėja iššūstę savo kaimo bakužęs kaip antrą gyvenamą plotą. Turėdami unikalų, nepakartojimą kulinarinį paveldą, kodėl mes turime atsisakyti norų kmetimo pro langą? Palaukit! Tai palaukit, kuris dabar einat, aš jums galiu mielai parodyti, kaip galima paimti norą kalėžuvyje ir, ir panerti po vandeniu ir dar išlaikyti ją ten neužgęsiuosi ir po to išnėrus ir toliau rūkyti. Ir už tai man gal dar 100, 700 litų įprūdysit. Ačiū.